Šiandien mes gyvenam labai įdomiu laiku. Kiekvienas iš mūsų patiriam tam tikrų jausmų ir emocijų. Kai kam tai yra netikrumo jausmas, kažkas patiria nežinomybę, nerimą, netgi netekti. Esam apriboti judėjime, taip pat atskirti nuo kitų žmonių, neturim tam tikrų socialinių kontaktų, kuriuos iki šiol turėjo. Mūsų smegenys nėra linkę toleruoti netikrumo ir tam tikra prasme žinojimas, kas blogo atsitiks, yra lengvesnis nei nežinomybė, kurią patiriam šiandien. Kiekvienas iš mūsų tvarkomės su savo emocijom ir jausmais, kaip išmanom. Ir mes, kiekvienas, norim ryte rasti tokį pasaulį, kokį palikom prieš užmigdami. Nors tai, ką patiriam šiandien, daugeliu iš mūsų yra pirmas kartas ir nežinia, kada tai pasibaigs. Kalbant apie emocijas ir patiriamus jausmus, labai svarbu suprasti, kad mes visi kažkaip jaučiamės ir galim su tuo tvarkytis. Taip pat esant reikalui galim kreiptis profesionalios pagalbos. Ypač labai svarbu atkreipti dėmesį ir padėti medikams bei jų artimiesiems. Ir kiekvienas šiandien galim padėti kažkam šalia esančiam. Tai, ką patiriam šiandien, greičiausiai tikim giliai širdyje, kad kažkada pasibaigs, tik nežinom kada. Ir šiandien, kai esam visi toj pačioj nerimo ir nežinomybės valtyje, labai svarbu apsišarvuoti kantrybę ir būti vieningiems bei padėti vieni kitiems su tuo susitvarkyti.